Nuo neatmenamų laikų žmogus jautė, kad gyvybė kosmose egzistuoja. 1969 Liepos 20 erdvėlaivis Apollo 11 sėkmingai atsiplėšė nuo Žemės paviršiaus. Žmonija šventė pergalę, įvykdžiusi tai, kas atrodė neįmanoma. Bet ar mes kada susimąstėme, kokio atsako gali susilaukti mūsų veiksmai? Kodėl mes tikimės, kad ateiviai nusiteikia draugiškai? Laukiame jų kontakto, bet galbūt to laukiame visai nereikėtų. Kažkur anapus. Sveiki, mūsų transliacijos žiūrovai. Mūsų redakcija jau keletą savaičių gauna pranešimus apie keistas eglutes atsirandančias Klaipėdos mieste. Pirmoji užfiksuota gruodžio 11 dieną. Kas šios keistos eglutės? Kam jos naudingos? Kas tampo eglučių šakeles? O galbūt tai tik diversija? Slepinti kažką daug baisesnio. Noriu priminti, visa tai, ką matysite, yra paremta tikrais faktais ir tikrais žmonių likimais. Ką reiškia šie vardai? Galbūt tai ateivių bendrininkai, o gal pagrobtieji? Atsakymas slypi kažkur anapus. Darydami šį žurnalistinį tyrimą, pastebėjome, kad visos eglutės yra išdėstytos šalia labai svarbių Klaipėdai objektų. Kad ir ši žaliaskarė yra šalia Klaipėdos Akropolio ir Švyturio arenos. Tad galėtume daryti prielaidą, kad eglučių tikslas yra stipriai paveikti žmonių mases. Gražu, gražu, bet ar nepavojinga? Už 50 metrų yra pastebėta keista anomalija. Mes manome, kad tai būtent šios gražuolės darbas. Įdomu, kokia informacija glūdi šiuose kompaktiniuose diskuose. Kiek daug gražių eglučių. Deja, mūsų prietaisai užfiksavo ir kiek kitokią eglutę šioje teritorijoje. Nieko nėra. Kažko trūksta? Kalėdinė arbata jūsų kalėdoms. Kažkur anapus. Klaipėdos universiteto kalėdos. Pagalvotų paprastas žmogus, išvydęs šį užrašą. Kalio, cheminio elemento simbolis K. Urano, U. Būtent šių dviejų cheminių elementų radioaktyvus junginiai sudaro Marso paviršių. Mus kartais suvaržo mūsų laikmečio galimybės. Mums kartais tenka užduotis, kurioms mes dar nesame pasiruošę. Mūsų tikslas – atskleisti tai, kas slepiasi anapus. Deja,
šios keistos eglutės mums lieka paslaptimi. Galime būti teisūs tik dėl to, kad jos suteikia tikrai daug džiaugsmo praeiviams. Gražių švenčių, mėly žiūrovai.